Labas draugai, yra dažnai man tekę girdėti tokį klausimą. Kiek per mėnesį išleidi pinigų ant bilietų ir kiek laimi? Tai va, visą rugpjūčio mėnesį kiekvieną bilietuką, kurį nusipirkau, kuris buvo laimingas, kuris buvo nelaimingas, visus bilietus atsidėjau į tam tikras krūvas. Šitai yra nelaiminga krūva, jeigu ką. Šitai yra laiminga krūva. Viską suskaičiavau, pasižiūrėjau. Aišku, pagal kiekį kokį matysit ir kiek video matėt, galvojat, nu blemba, durnelis galėjda, kiek video išpešti. Ir jo, man atrodo, nuo sekančių mėnesių stengsiuos, nu, vėl kaip anksčiau, kokiu, kad 8-9% perkamų bilietų eitų ant filmavimo, nes, nu, kažkaip didelis kiekis, kiek galėjau video paruošti ir kiek neparuošiau. Tai va. Pakalbėkim apie tai, kiek pinigų išleidau per rugpjūčio mėnesį. Tai čia yra tas trečias video, apie kurį kalbėjau vieną kitą video atgal. Va, atsakysiu tą didįjį klausimą. Kiek išleidau per mėnesį ant bilietų? Tai iš viso šitas bilietų kiekis man kainavo 315 pinigų, europietiškų, jeigu įdomu. Ir buvo tokie bilietai. Visus pavardinsiu, kokie buvo laimingi, kokie nelaimingi, parodysiu skaičiukus. Aišku, prie to pačio draugai atminkit, nu, dėl viso, ko turiu apsidrausti. Niekad neraginau ir neraginsiu lošti loterijose, nes, nu, gale video pamatysit, kad neapsimoka. Ir jeigu norit, prisidėkit mano kontribui paskyroje, bandom įsigyti VIP klubo bilietų visą kaladę. Mums reikia surinkti 500 eurų, kol kas yra, bent jau šiuo metu, kai filmuojama, yra surinkta vis dar tik 37. Tai jeigu galit, susimkit, po kokie euriukai meskit ir bus viskas super duper nuostabu. Tai va, kokiais bilietukais žaidžiau rugpjūčio mėnesį. Buvo VIP klubas. Jeigu norit, galėsit susistabdyti, pasižiūrėt, gal netyčia ką praleidau. VIP klubas 18, nelaimingas. VIP klubas 17, nelaimingas. VIP klubas 13, nelaimingas. Sėkmės 7 už 10 pinigų, 14, nelaimingas. Čia tie, kas mėgsta žiūrėti dėl statistikų, pasižiūrėti, kokie skaičiai laimi, kokie nelaimi, tai jums dabar auksinė medžiaga. Dabar mėgaukite šito. Sėkmės 7 už 10, 6 nelaimingas. Sėkmės 7 už 10, 4 nelaimingas. Aš net nebesakysiu nelaimingas, va, šitos, kai žiūrėsim, tada bus laimingi. Sėkmės 7 už 10, 12 numeriukas. Vegasas 16 numeriukas. Magiškas perlas numeris 14. Vegasas numeris 3. Aišku, jūs patys galėsit paskaičiuoti, kiek čia laimėta, kiek išleista. Gal netyčiom aš prašau ir blogus skaičius pasakiau, bet plius minus man atrodo gerai skaičiavau. Vėl Vegasas 17 skaičiukas. Toliau einam. Loto LT 9 numeriukas. Vegasas numeris 4. Magiškas perlas 19. Magiškas perlas numeris 20. Loto LT 7. Vegasas 25. Magiškas perlas numeris 5. Magiškas perlas numeris 6. Magiškas perlas numeris 14. Magiškas perlas numeris 24. Vegasas numeris 1. Sėkmės 7 numeris 6. Magiškas perlas numeris 5. Ką aš čia?
Iš kur 5 ištraukiu? 8, čia 8, nekreipkite dėmesio. Bramba, gal į kainą žiūrėjau. Taip, magiškas perlas. 9 skaičiukas. Magiškas perlas. 15. Loto LT. 11. Taip, magiškas perlas. Numeris 9. Aukso bankas. Numeris 29. Horoskopas. 21. Sėkmė 7 už 2 pinigus. 21. 5X. Numeris 15. Va, tokie vat buvo mano nelaimingi biletai. Tikrai buvo galima padaryti daugiau biškį video. Būtų smagiau ką žiūrėti. Bet nieko. Dabar pažiūrim, kokie buvo. Patraukiu, kokie buvo laimingi biletai. Tai buvo VIP klubas, numeris 8, laimingas simbolis maišas. Toliau, VIP klubas, numeris 15, laimingas simbolis maišas, 40 eurų. 20X už 10 pinigų, 11 numeris, laimėjo 49, 10 pinigų. Loto LT, 12 skaičiukas, radom banknoto simbolį, jodos spalvos, 5 eurai. Magiškas perlas, skaičiukas 13, radom vieną perlą, 5 pinigai. Karališki turtai, skaičiukas 18, radom šarvų simbolį, 5 pinigai. Sėkmė 7 už 5 pinigus, man atrodo, tik skrinė buvo, tai 5 pinigai. Vegasas, va šitas buvo neblogas, skaičiukas 10, radom antram žaidime 2 simbolius, 5 pinigai ir 2 pasagas, dar plus 5, tai plus 5, 5, tai 15 pinigų. Magiškas perlas, numeris 18, radom vieną perlo simbolį, 5 pinigai. Valio, visai nesinai su šito žaidėm, turbūt dar nespėjot pamiršti, vienas bonusas, dar vienas bonusas ir eilutė, 15 pinigų. Super. Paskui turim magišką perlą, 2 perlo simboliai, 10 pinigų. Ai, palauk, valio buvo 17, magiškas perlas 8, sekantis magiškas perlas, numeris 7, radom perlo simbolį, 5 pinigai laimėjimas. Sekantis valio. Taip, tai čia buvo vienas bonusas ir viena eilutė. 10 pinigų, numeris 16. Ir lobių sala, numeris 31, radom 3 vazos simbolius ir laimėjom 2 pinigus. Tai va, galutinai apibendrinimas buvo išleista ant šitų visų bilietų. Per visą rugpjūčio mėnesį, aišku taip, dabar aš filmuoju plus minus 25, 6 dieną, kažkas tokio, bet šį mėnesį jau bilietų nepirksiu galimai. Nu, blogiausiai atveju ten galima dadėti dar 10 eurų ant išleisto, kažkas tokio, iki 20, nedaugiau. Tai plus minus kažkas tokio. Tai 315 išleista, laimėta 152 eurai ir galutinis rezultatas yra 163 eurai minusas. Tie, kas mėgsta skaičiuoti statistikas ir tos visus dalykus pagal va, tos prizų fondus panašiai, ir jeigu netingi ir moka, gali pasiskaičiuoti, kaip plius minus mūsų tas
prizų fondas atsistoja pagal procentus. Ar tiek, kiek turėjo gautis, nes man kažkas panašaus ir atrodo, kad mes atgavom vos mažiau negu pusę. Tai kažkas panašaus. Tai va, turbūt patiko jums pasižiūrėti tokį apibendrinimo video. Turbūt biški pykstat, kad tiek daug video medžiagos galėjau parodyti, bet neparodžiau. Visą šitą krūvą matant taip, net pačiam liūdna daros, tikrai galėjau daugiau parodyti. Ir tiek. Nuostabu buvo, kad pasižiūrėt, tikiuosi jums patiko. Dėl kitų mėnesių tikrai abejoju, kad aš darysiu tokius skaičiavimus, nu, bet kai bus, tai bus. Stengsiu dabar, kuo daugiau vėl video su bilietukais daryti, filmuojant. Nu, video daryti, nu, kuo daugiau lošti su bilietukais filmuojant, kad kuo mažiau eitų tokių, kur savo pramogai. Nufilmuoti, papramogauti, sumontuoti video. Nu ir tiek. Jeigu norit, draugai, mano kontribi paskyroje, prisimeskite šiek tiek pinigiukų, video, tas nuoroda yra video aprašyme. Ir kai surinksim 500 pinigų, nusipirksim VIP klubo bilietų kaladę ir bus 5 nuostabus video, po 5 VIP klubo bilietus laimėsim daug pinigų ir būsim labai laimingi. Ir tiek, labai ačiū, kad žiūrėjot, jūs esat patys geriausi, palikit komentarą, jeigu norit kažką įdomus pamatyti, arba tiesiog pakomentuot, arba auksinę taisyklę, parašykit, kad šaras storas. Ačiū, kad žiūrėjot, gerą vakarą.